Sveiki. Šiandien mūsų pamokos tema – mokymasis sklandžiai atimti vienaženklius skaičius iš 11. Taigi, nuo šito skaičiaus ir pradėsime. Turime 11 obolių. 4 obolius reikia iš krepšelio paimti. Tai šiandien vėl skaičiuokime taip, kad pirmiausia, atimkime tiek, kad susidarytų dešimtis, o po to atimkime likusią atiminio dalį. Iš 11 atimsime 1, atimsime 3. Skaičiuosime, užrašysime atsakymą 7. Jeigu iš 12 reikia atimti 4, tai mes vėl atėminį padalinsime į du skaičius. Pirmiausia, atimsime 2, kad susidarytų dešimtis, ir atimsime dar 2 likusius vienetus. Užrašysime atsakymą. Antroje eilutėje ir pasimokysime sklandžiai atimti iš 11. Pirma tiek, kad liktų 10, o tada jau kitą atėminio dalį. Iš 12 atimsime 5, atimsime 2 ir atimsime 3. Jeigu iš 11 reikia atimti 5, tai atimsime 1 ir likusią atėminio dalį atimsime 4. Taip suskaičiuosime dar visas 6 veiksmų eilutės. Jas išsprendę, galvosime, kaip dabar reikės atlikti trečiąją užduotį. Policininkas rugpjūčio mėnesį budėjo 12 naktų. Rugsėjo mėnesį jam teko budėti 7 naktimis mažiau. Kiek naktų jis turės budėti rugsėjo mėnesį? Mums yra pasakyta, kad rugpjūtį budėjo 12, o rugsėjį jis budės 7 naktimis mažiau. Žodelis mažiau rodo, kad reikės uždavinį spręsti atminties veiksmą. Na, bandykite užrašyti veiksmą ir suskaičiuoti. Ketvirtoji užduotis. Sargas rugpjūčio mėnesį budėjo 11 naktų, rugsėjo mėnesį jam teks budėti 14 naktų. Kiek naktų mažiau turės budėti sargas rugsėjo mėnesį? Dabar jau turime tuos du skaičius palyginti. Rugpjūčio mėnesį budėjo 11 naktų, rugsėjo mėnesį jam teks budėti netgi 14 naktų. Kiek naktų mažiau jis budėjo rugpjūčio mėnesį? Na, pabandykite šitą užduotį išspręsti. Atimties veiksmą. Šiandien taip pat mokysimės greitai atimti iš 11. Iš 11 atimti 2, atimti 3, 4, 5, 6, 7, 8 ir 9. Taigi, paskaičiuokime kartu. 11 minus 2, 9, 11 minus 3, 8, 11 minus 4, 7, 11 minus 5 yra 6, 11 minus 6 yra 5, 11 minus 7 yra 4, 11 minus 8 yra 3, 11 minus 9 yra 2. Na, ir dabar jums liko dar 3 užduotis. Išspręsti uždavinį, sugalvokite patys klausimą
Išspręskite septintą užduotį, sklandžiai skaičiuodami ir atimdami skaičius iš 11. O dabar pakalbėsime apie aštuntąją užduotį - galvoti. Matome, vaikai šitame piešinėlyje yra nubražytos trys figūros. Vieną iš jų keturkampių galima vadinti stačiakampiu. Jūsų klausia, kurį ir kodėl. Kad tik viena iš šitų keturkampių yra stačiakampis. Kuris? Atidžiai pasižiūrėję ir prisiminę stačiakampio taisyklę, žinome, kad stačiakampis tai yra toks keturkampis, kurio visi kampai yra statūs. Tai pažiūrėję šitą figūrą, mes nematome stačių kampų, žiūrėdami šitą irgi nėra stačių kampų, tik tai smaili ir buki. Čia smailus kampas, čia smailus kampas. Būdų kampai yra smailus. Nu, žiūrėdami šitą figūrą, jau matom, kad yra visi keturi kampai yra statūs. Dabar jūsų prašo nubražyti sąsiuvinyje kelis skirtingus stačiakampius. Jeigu net neturite liniuotės, pabandykite bražyti be jos.